Labas, mano vardas Agnė. Šiame video sužinosite 7 paprastus ir lengvai įgyvendinamus patarimus, kaip apsaugoti kepenis. Suprasite, kaip pažingsniui be streso ir be atidėliojimo suformuoti naujus sveikatingumo įpročius ir išsivaduoti nuo gąsdinančių diagnozių. Šventa dietologų kartojama triada. Valgyti reguliariai, valgyti su saiku ir įvairiai. Gydytojas pasidalins rekomendacijomis, kaip tai pasiekti be kančių ir sumažinti viršsvorį, užkirsti kelią insulino rezistencijai bei kepenų suriebėjimui. Ar riebus maistas yra suriebėjusių kepenų priešas? Sugriausime mitus, kokio maisto turime atsisakyti esant kepenų suriebėjimui. Gausite top maisto produktų sąrašą, kuris padės pagerinti kepenų veiklą ir kuris sumažins uždegimus. Na ir galiausiai sužinosite apie natūralias augalinės priemonės, kurios gali palengvinti jūsų kelią sveikų kepenų link. O jeigu ieškote būdų, kaip pagerinti savo mitybos įpročius, pagerinti savo žarnyno veiklą, papildyti mitybą skaidulomis ir būti fiziškai aktyvesniais, apačioje po šituo video palikau jums specialią nuorodą. Prisijungę prie skaidulų prenumeratorių bendruomenės, kas mėnesį gausite 30 dienų trukmės skaidulų kursą, o taipogi mitybos planus, sporto programas bei sveikatingumo ir psichologijos mokymo kursus. Kviečiu prisijungti. Na, o dabar spaudžiame mygtuką patinka ir mygtuką prenumeruoti, taip padėsite mūsų YouTube algoritmui ir keliaujame žiūrėti video. Todėl 7 patarimai. Taip, nes kritikuoti ir sakyti, kad mažiau streso ir dar kažką galima, taigi labai paprasti patarimai įgyvendinami. Taip, tai pirmas dalykas – ne alkoholio. Taip, šiandien didžioji dalis mūsų kalbam ne apie alkoholio sukeliamas kepenų uždegimą, bet visgi, jeigu savo kažkiek leidžiam, tai reikia nebeleisti, jeigu kepenys jau yra riebios, nes bus blogai. Mityba. Mažiau kalorijų. Visgi, kaip ten bebūtų, kad ir kokie kūdį būtume, mane, bet kaloražą reikėtų peržiūrėti. Ir ne nereikalingom kalorijom. Galbūt tų kalorijų mes suvalgom nedaug, bet visiškai ne to, ko reikia. Didinti fizinį aktyvumą. Pavargti darbe, o reikia dar pavargti taip, kad būtų malonu. Nenorit mylėtis vakarais, išėkit pasivaikščioti. Mesti svorį, jeigu jis yra viršsvoris. Vienas iš atsakymų, nuo skiepų parėjo kepenis, tikrai ne, bet nerodinėsiu kitų tiesų, bet tikrai, jeigu mes turim kepenų suriebėjimą ir turime kepenų uždegimą ir turim riziką dėl to, kad mes galim pasigauti kokį nors hepatitą, tai kepenis apsaugoti reikia. Miegui taip. Čia gera žinia. Galėsit miegot ir simegot ir nieko daryti nereikės. Ne? Ir pagaliau, kaipgi ten su tais medikamentais ir papildais, nes nu, didžioji dalis mūsų kaip ten bebūtų, bet šlapenkis neatsivaldžiusi kartą nori dar ir tabletės. Praeitais metais buvo priduota 30 tonų reikalingų niekam vaistų, tai reiškia dar 2 kartus tiek šiaip išmeti iš šiukšlių dėžę, tai tablečių reikia kuo daugiau. Ko mums reikia? Kad tai įgyvendinti visus šitos 7 tikslus, ne? Tai mums reikia mažinti rizikos faktorius, tai yra mesti svorį, didinti fizinį aktyvumą, mažinti uždegimą, tai yra dieta ir papildai, ir mažinti gaunamų žalojančius veiksnius. Taip, nu, tai šiuo atveju dieta ir alkoholis. Apie tai, kaip įveikti stresą, nekalbėsiu. Ir vienas patarimas yra visada, kurį ir kolegom duodu, ir neseniai ir kolegom skaičiau tokią panašią paskaitą, kad nereikia prieš save ir prieš pacientus, ir prieš kaimynus, ir prieš šeimą statyti kažkokių neįgyvendinamų ir labai labai aptokių, bet gražių tikslų, pavyzdžiui, pradėk sportuoti, mesk svorį, laikykis dietos. Nes šie 3 patarimai yra apie nieką. Nu, tai ir mažiau stresuoti, dar galima pasakyti. Ne? Nu, visame, turi būti labai aiškus tikslai, trumpi tikslai, maži žingsniai, ir tada mes galime palengva prieiti prie rezultatų, nes net mažas rezultatas yra jau rezultatas. Tai jeigu yra problema su alkoholiu, jeigu mes vartojam ir norim sumažinti, tai vat, mažų žingsnių pavyzdys, tai yra pirmą savaitę atsisakome gėrimų pietums. Patikėkit, krūva žmonių tą vis dar daro ir galvoja, kad nieko tokio. Taip,
Tu tiesiog prie pietų stalo negerti to savo alaus ar vyno. Ne? Pusryčiai tegu lieka, bet vat, pietums ne. Antrą savaitę atsisakom alkoholio vakarienį nuo pirmadienio iki ketvirtadienio. Taip, penktadienis šventa, sekmadienį prieš darbą stresas šventa, šeštadienis tarpinė būklė, kur reikia kažkaip vegetuoti nuo penktadienio iki šeštadienio, tai tegu ir iki sekmadienio tegu irgi lieka. Bet po trečią savaitę pradedam jau vieną dieną per savaitgalį irgi susimažinti. Kyla kažkoks nepasitenkinimas kažkam, kad per sunku, negaliu, nematau prasmės, tai žinokit, jau yra priklausomybė ir apie jokį palaipsnį mažinimą kalbos nėra, reikia mažinti iš karto ir visiškai kreiptis pagalbos. Nes jeigu žmogui priklausomybės nėra, jis į tokią kritiką ir tokį pasiūlymą sureaguos visiškai absoliučiai adekvačiai. Trys atramos dėl mitybos. Kad ir kokia būtų, nekalbu apie žodį dieta. Taip, dietos laikosi nelaimingi žmonės ir jie, kol jos laikosi, yra nelaimingi ir pasiekimus turi tik tai tol, kol jos laikosi. Kai baigėsi dieta, šakės, ne? Tai todėl mes kalbam apie mitybą, apie išmokymą pastoviai taip gyventi. Tai yra trys atramos. Tai yra režimas, sunku, bet reikia. Tai yra saikas, tai yra sunkiausia. Pasikartosiu dar kartą, mes vis dar norime visko daugiau. Bet reikalingiausia, kalbant apie šituos susirgymus ir įvairovę, kurią dėja, tarsime, čia reikėtų įvairovės tų stelius paimti, kabutės, nes dažniausiai reikia mažinti tą įvairovę, bet didinti tikrą įvairovę. Papasakosiu, kas ar kaip. Režimas arba dabar labai visi kalba apie protarpinį badavimą. Puikiai, kuo puikiausiai tinka, viskas gerai. Ir tai gali būti ir iš tikrųjų yra tam tikrų fiziologinių momentų. Mes buvom sukurti lakstyti basi, nuogi po karštą Afrikos saulę per smėlį, surasti kokią nors tam pastipusi dramblį ar kengūrą, pavalgyti ir toliau savaitę lakstyti. Taip, tas protarpinis badavimas yra nuolat pas mus pasnikai, bet visose kultūrose žmonijos yra. Ir taip toliau. Ir tas iš tikrųjų padeda išlaikyti ir režimą, ir koloražą. Bet yra vienas momentas. Jeigu jūs valgote 12 cepelinų per dieną, tai joks skirtumo nėra, ar jūs jos suvalgysit nuo 8 ryto iki 8 vakaro, ar jūs iki 4 badausit ir nuo 4 iki 8 jos suvalgysit. Visgi kaloražo mažinimas turi būti. Taip, tai turi būti per, jeigu per 12 valandų suvalgo 12 cepelinų, reiškia per 4, tai 4. Tada nauda bus. Jeigu ne, na, jokios naudos. Ir visiškai jokio skirtumo nėra, ar nevaidysime vakare ar ryte. Jeigu mes kalbam apie svorio kontrolę, dėl lėtinių lygų tam tikrų, tai galbūt įrodymai ir nėra tokie aiškus ir galbūt dėl tam tikrų lygų tikrai ties pusryčiai yra svarbus. Nu, bet jeigu mes lengvai jų galim atsisakyti, bet užtat niekaip negalim atsisakyti vakarienės, nereikia savęs labai kankinti. Pagyvenkim metus du be pusryčių ir tokiu būdu praininkim tą savo badavimo langą, ne, ten, sakykime, nuo 8 ar ten nuo 7 vakaro iki ten 2-3 dienos. Kuo puikiausiai tinka. Ir vėlgi, mažų žingsnių pavyzdys. 4 dienas per savaitę. Nu, palikit jūs tą savaitę, galite naidimui pradžioje, ne? 12 valandų be kalorijų, 4 dienas per savaitę. Tada 14 valandų be kalorijų kitą savaitę. Dar kitą savaitę pridedam dar vieną dieną. Taip, ir palengva prieinam prie to, ką turime. Ko norim? Norim 16 valandų kasdien. Nu, tai turim 16 valandų. Norim 18. Be jokių kalorijų. Ir kaip tą padaryti? Pavyzdžiui, sumažinu koloražą, ne saikas. Atsisakome saldžių gėrimų pietums, alkoholio jau atsisakėme, ne, tai dabar nustojam gerti saldžius gėrimus. Kalbant apie nutukimą, tai aišku, morbidinį tą nutukimą, kur jau trečio laipsnio, kur jau taikomas chirurginis gydymas, tai vien tik tai saldžių gėrimo atsisakymas tokiem žmonėm mažina svorį apie 10 kg per metus, jūs jau vaizduokit. Vien tik tai tas cukrus, kuris yra iš saldiklį. Tai, kad yra saldiklį, nebūtinai reiškia, kad jie neturi kalorijų arba nekenkia kepenims. Tai vien tik tai atsisakymas saldžių gėrimų gali 10 kg per metus sumažinti. Kilogramą per mėnesį, jūs vaizduokit. Atsisakoma papildomos porcijos deserto vakare. Atsisakoma užkandžiavimo tarp valgių. Viena iš dažniausių problemų žmonių, kurie turi ir insulino rezistenciją, ir virsvorį, ir kepenų suriebėjimą, tai yra
režimo nesilaikymas, nuolatinis užkandžiavimas. Taip, tai kai tos kalorijos vis ir mažai ir ateina, ir ateina, ir ateina, ir žmogui atrodo nieko tokio, aš čia riešutukus užžiemojau, čia sausainukus užžiemojau, čia kavos su pienu atsigėriau, ne, ar su cukrum dar. Tai va, bet visa tai yra kalorijos. Tada pradedam neštis iš namų pietus ir saldumynai, kaip ir vaikams, saldumynai tik šeštadienį. Nu, bet kivalios, bet tik šeštadienį. Taip, tai vat, vieną savaitę vienas žingsnis, antrą savaitę antras žingsnis tikrai yra įmanoma, jeigu norit, taip, tai gyventi. Jeigu nenorit, tai yra kitas reikalas. Čia yra puikus pavyzdys, ilgai ieškojau, kaip atrodo koks nors kiekis kalorijų, ne, tai vat, tai 7000 kalorijų. Tai yra daug maž 2,5 kartų daugiau, negu dažnam iš mūsų reikia. Mums reikia 2-3-4 tūkstančių kalorijų. Tai va čia įsivaizduokit 7000. Ne, nu, vat prie alaus vakare sužiaumoti bliudelį riestainiukus, ne, arba ten čipsiukų, čia va žiūrėk, ten kokių guminučių užkasti. Ne, ir tikrai toks kiekis gali būti sužiaumojamas šiaip vat, prabėgom per dieną. Todėl reikia skaičiuoti kiekvieną kasnį. Kokybė ir įvairovė, tą, kur sakiau, reikia mažinti. Taip? Tai paveiksliukas puikiai rodo to, ko nereikia. Tai yra pramoninių būdų pagamintas maistas ir rafinuoti angliavandenį. Visiškai nereikia riebalų mažinti esant kaip mūsų riebėjimo arba cholesterolio. Taip, reikia mažinti maistą, kuris sukelia uždegimą. Tai yra pramoninių būdų pagamintas, daug omega 6 riebių rūgščių turintis ir daug rafinuoto angliavandenį turintis. Taisyklės yra sudėtingos, bet palyginus aiškios. Ne? Tai yra, jeigu kažkas gamino maistą iki jūsų, tai tas, kas jį gamino, tai jį ir valgo. Tamsi, jokių pusfabrikačių, jokių paraštukų. Nesakau, kad jūs ten nevalgo dabar niekada kavinėje ar dar kažkas, bet tai turi būti, nu, iš tikrųjų, pasilepinimo dalykas, o ne kasdienė eiga. Jokio pirktinio padažo ir jokio šaldyto pusfabrikačio. Tamsi, kai jūs pradėsite maistą gaminti namuose, patys sau, kai pradėsite pirkti aiškę, švarę, gryną žaliavą, taip, aną savaitę turėjau dvi labai gražias moteris, kurios atėjo su absoliučiai visiškai nelietuviškų cholesterolių, šiek tiek kitą pusę, bet vis tiek. Ne, tai prasme, bendras cholesterolis buvo 3 kažkiek, abi dvi labai sportuojančios, ir iš principo, kai paklausiu, ką valgo, tai taip ir yra, kad valgo grynus produktus, ne, tai nusipirka mėsos gabalą, prie jo ten pasipjausto avokado, daug daržovių, apšlaksto alyvuogių aliejum, biškį pakipa ir suvalgo. Tai toks maistas kuo puikiausiai tinka. Tas, kuris nupeštas, dėja, bet ne. Tai ko nevalgyti ir ką valgyti? Taip, fruktozio, omega 6, krahmolas – ne. Krahmolas, čia turiu meni visi rafinuoti angliavandenį, pradedant nuo bulvių ir baigiant keptų bulvių, kokio nors paraštukų, ne krahmolo grino ir baigiant ten baltą duoną. Cukrus ir medus. Medus yra tas pat cukrus, tik ten su 1-2% kažkokiu priedu, kurie ging dieve nepadaro jos stebuklo. Taip, šaukštelės esant gerklės kausmui ko puikiausiai tinka, taip, bet gydyti kažkokiu uždegimo su stiklinėmis medaus per dieną tikrai ne. Saldikliai nors dažniausiai ir nurodo, kad jie neturi cukraus ir neturi kalorijų, bet ta pati fruktozė, kuo puikiausiai pavirsta riebalais, pats mūsų organizmas iš jos gamina ir iš pridėtinės gliukozės ir fruktozės pasigamina tą patį cholesterolį ir tos pačius trigliceridus ir mažo to dar sukeliamas uždegimas. Taip, tai dirbtiniai saldikliai irgi ne kažką. Į savo maistą jūs jų patys nedėsit, jūs jų gausite tik tai, jeigu pirksit kažkokį maistą. Konservuotos sultys dėl tų pačių priežasčių, kad ten būna jau išgrynintos gliukozė ir fruktozė, kurie labai lengvai paimami. Jeigu jūs valgysit žalią obulį, tai tol, kol organizmas prisikas iki tos gliukozės, kuri uždaryta ląstelį, praeis tam tikro laiko. Taip, tai nebus taip greitai. Jeigu išgersit sulčių, tai gliukozės kiekis padidėja žaibiškai. Padažai, sirupai, pusfabrikačiai ir saulėgrįžo arba rapsų aliejus, dėja, bet lietuviškam paveldui ne. Taip, nes labai daug omega 6 riebių rūgščių. Tai yra, kadangi mes ar taip turim labai mažai omega 3, tai yra sukeliamas lėtinis uždegimas tokiu atveju. Ką gi valgyti? Tai yra ten, kur yra daug omega 3, cholino, metionino ir skaidulų. Dabar kalbu apie kepenis, ne šiaip apie sveiką mitybą. Tai yra pieno produktai.
Rauginti geriau, aišku, dėl biotos ir visa kita. Riešutai, kuo puikiausiai. Kiaušiniai. Taip, kiaušinius neseniai reabilitavo ir netgi dėl to paties cholesterolio. Kiaušiniai kaip paksas. Neįskaltas, aplinka kalta. Kiaušiniai yra labai daug cholesterolio, bet jeigu tai yra laisvai laikomų višto kiaušinis, ne, tas kaimiškas, kur ta vištelė suranda ir grūdelį, ir dubiliuką, ir slieką kokį nors iškasą, tai apskritai ten ir omega-3 yra begalė. Jeigu tai yra pašarais maitinamas višta, tai aišku, ten omega-3 bus mažai. Bet jeigu jūs prie to kiaušinio pasirvosite savo, to paties avokado, lašyšos, alyvogio aliejus arba grinų alyvogių, taip, ir daug žalių daržovių, tai jūs gausite begalio omega-3 ir visas cholesterolis bus gerasis. Ir buvo tyrimas darytas, 15 metų stebėjo žmonės, kurie valgo kiaušinius, tai jeigu jie valgo taip, jų cholesterolis nedidėja, nes arba didėja tik tai gerojo sąskaita. Jeigu jūs valgysit lietuviškai arba tas British breakfast, ne, sviestas, bulka, majonezas, sūris ant viršaus ir koks nors šoninė kepta, ne, tai soriukas, bet bus vis tik tai daugiau cholesterolio omega 6 rūgščių ir mes turėsime daugiau blogojo cholesterolio. Todėl kiaušiniai ko puikiausiai, bet va, su avokadu, jūriniu žuvu, alyvogiam, lynu, simenu aliejus. Ne, tai perinam prie alyvogių arba jeigu norime paveldo, tai lynu, simenu. Apie kanapę nepasakysiu. Populiaru, bet neatsakysiu klausimą. Ir kryžmažiedžiai. Tai yra kopūstai, brokoliai, ridikas, garstyčios ir špinatas, tai turintys daug metionino. Tai kalbant apie kepenis, štai tokia dieta. Kažkas klausio, kaip keto. Tai ir yra keto. Sveikas keto, kai mes turime labai daug žalių daržovių, taip, ir labai daug sveikų riebalų. Niekas nekalba apie lašinius, niekas nekalba apie ten šoninę, ne, bet ta pati jautiena turi irgi ko puikiausias yra cholino šaltinės ir tos pačios kepenėlės, jeigu jūs nevalgysite, kad kasdien irgi ko puikiausiai tinka pagerinti ir visų omega-3 ir vitamino D ir to paties cholino metionino šaltinės. Visur turi būti saikas. Taip? Tai nereiškia, kad aš dabar valgysiu pirktinį paštetą, nes Morozovas leido valgyti kepenis. Ne. Kepenėlės, kartą per savaitę, per dvi, šalia jų daug alyvuogių aliejaus ir žalių daržovių. Tai sveikas keto, kuo puikiausiai tinka. Tiek dėl visų keto mitybų yra labai kol kas trumpos išvados dėl studijų ir nu, mes apie kelis metus kalbam, kas bus po 20 metų, nieks nežino, gal pasirodys, kad vėžis sukelia. Toliau, su dieta baigiam. Nesportuoti, o judėti. Taip, nes įrodyta, kad jeigu mes kalbame apie kepenų suriebėjimą, padidinimas fizinio aktyvumo mums gerina prognozes, mažesnis šansas, kad mes gausim kažkokius ten suvežėjimus, uždegimus ir regresuoja kepenų suriebėjimas, jeigu mes tą laikomės ir kitų rekomendacijų. Lygiai taip pat kaip ir su mityba, taip ir su sportu. Ne sportuoti, o aktyviai gyventi, kaip ir ne laikytis dietos, bet maitintis. Taip, sportavimas ir man sukelia tokią agresiją, kai aš pamatau tos kvadratinis raumenimis ir žandikuliais lakstančius po Vilnių, dėl kurių uždaro visas gatves, nes jie ten sportuoja, matai. Tai ne, bet turi būti aktyvumas, turi būti fizinis aktyvumas. Ir jeigu mes kalbame apie tai, kad mums jo trūksta ir kažką reikia sugalvoti, tai vaikščiojimas. Vėlgi prisiminkim, kaip jau sakiau, mes buvom sukurti basinų, vaikščiot po karštą saulę. Ne? Tai nu, dabar galima aišku ir basien pavaikščioti, ypač kaimo kažkur per smėlį, labai fiziologiška. Bet kad ir mieste su batais, pats prieinamiausias, pigiausias ir lengviausias judėjimo būdas. Nieko nekainuoja. Ir vėlgi trumpi siekiai, trumpi tikslai, maži tikslai, tai yra pirmą savaitę 2 arba 3 kilometrai ir kas savaitę didinam po kilometrą. Tam, kam yra labai sunku, kas turi ten su kojomis problemų, kas turi didelį nutukimą, tai gali būti pradėti nuo 2 kilometrų ir kas porą savaičių didinam po kilometrą. Labai sunku prisidirbti ir padaryti kažką ne taip. Nu, labai sudėtinga. Jeigu mes kalbam apie pavaikščiojimą, daugiau negu 5-6 km nereikia didinti, vien dėl to, kad tai yra apie valandą laiko. Labai sunku dirbančiam žmogui ilgesnį laiką ištraukti. Kitas dalykas, to iš tikrųjų užtenka.
5-6 km priklausomai nuo žingsnių kiek ir 7-8 tūkstančių žingsnių. Jeigu mes einame laukia, tai ir vėžio tikimybė, ir svorio kontrolė, ir kraujospūdžio kontrolė, ir nutukimas mažesnis, ir netgi depresijos šansas mažėja. Vėlgi COVID epidemijos uždarimas tą puikiai parodė, kad tie žmonės, kurie išliko fiziškai aktyvus, pavyzdžiui, kaime, buvo mažiau pavirkti visų long COVID, negu tie, kurie buvo uždaryti didmiščiuose ir dėka to, kad neturėjo kur paprastai išeiti, nes juk kiekvienos dienos gerbuvis ir aktyvumas buvo sugadintas, tai jiem kur kas dažniau pasireiškia post-COVID-as. Ir kai mes jau nuėjom 5-6 km, tada pradedam didinti tempą. Stengiamės nuėti kilometrą ne per, pavyzdžiui, 11-12 minučių, o ne trumpiau negu per 10. Ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir aišku, jeigu mes pradėsim žiūrėti kalorijų ir pradėsim judėti, na, norim, nenorim, pas mus pradės kažkiek keistis ir svoris. Taip, ir lygiai taip pat sumažėjimo svorio yra atskira, jeigu yra nutukimas, yra atskira ir nepriklausoma riziko sumažinimas dėl kepenų suriebėjimo. Riebus žmonės, kaip minėjau, beveik visi turi kepenų suriebėjimą. Ir jeigu mes kalbame apie svorio kontrolę, tai patarimas yra vienintelis. Du gerai patarimai. Vienas tai yra sąžiningai skaičiuoti kalorijas ir būti savo sąžiningam. Taip, jūs storas ne dėl to, kad jūs sergat cukraligė, arba jūsų skydliaukė yra bloga, arba kepenys suriebėjusios. Jūsų kepenys suriebėjusios ir sergat cukraligė greičiausiai dėl to, kad esat storas. Ir jeigu jūs nieko nevalgot, o svoris auga, reiškia, jūs valgot. Kaip sakydavo vienas iš mano mokytojų, jūs pykit, nepykit, bet koncentracinėje stovykloje būdavo ir storų, ir šito ir su cukralige, ir su lietame apykaitė, ir su greita apykaitė, ir su skydliaukė, ir be skydliaukės, bet storo nebuvo nei vien. Tai va, tai visgi valgom, jeigu mums svoris neauga, tai reiškia, per mažai juda. Ir dvi kontrolės priemonės. Ne, tai yra veiklos ataskaita, kaip prasakiau, skaičiuojam kiekvieną kaloriją sąžiningai. Išgėrėt kavos su pienu ir cukru? Suskaičiuokit. Taip, buvo pienas ir cukrus. Kiek tokių podukų per dieną išgėrėt? 4. Po 2 šaukštelius cukraus, nu tai žiūrėkit, 10 beveik šaukštelių cukrų. Ir kasdienis, geriau rytinis, nes per naktį išprakaituojam, iškvepuojam, dušą galima nueiti, vyrai gali nusiskust barzdą, moteris pašveisti odą, vis mažiau sveria, ne, pasisiot, pakakot būtinai. Ir lipam ant svarstyklių ir žiūrime, o kasgi bus. Taip, jeigu mes kasdieną sveriamės, 10% geriau išlaikom svorį, negu jeigu sveriamas, pavyzdžiui, kas mėnesį, jau nekalbu apie tai, kaip nueini pas daktarą, ne, pasisveri kartą per metus. Ir vėl, sąžiningai savo atsako, kodėl šiandien plus 300, o vakar buvo minus 300? Kas vakar buvo gerai, o šiandien buvo blogai? Taip, ir jeigu mes išliksim savo sąžiningai, tai tikrai ta svorio kontrolė bus. Ir nereikia niekur skubėti, vidurkis 500 gramų per savaitę yra normalus svorio metimo tempas. Skiepai. Labai trumpai. Hepatitas A ir hepatitas B, tai yra virusai, kurie apsigyvena kepenyse. Kuo toliau, to didesnis šansas turėti to viruso. Hepatitas A plinta, nepaisant to, kad čia nekurie Seimo nariai paaiškino, kad tik tai homoseksualiems asmenims po nestatutinių santykių nevelnio užtenka maksimos kokiam pardavėjai neišplaut rankų. Taip, ir visi maksimus salotų pirkėjai puikiausiai gaus hepatito A. Hepatitas B tikrai taip per glaudo kontaktą, bet tam nereikia netgi eiti seksualinių paslaugų teikti arba pas gydytojus užtenka nueiti grožio procedūrų. Ir kadangi kontrolės Lietuvoje nėra darbinantis niekur, netgi medikai neprivalo tikrintis dėl hepatito B ir skiepytis, nes esam laisva šalis, tai dėl to apsisaugom kiekvienas pats savo. Nes jeigu prie riebių uždegiminių kepenų dar gausim ir virusą, tai cirozė beveik garantuota. Todėl pasiskiepėjom. Miegas. Kaip ir minėjau, puikus pasiūlymas atsikratyti kepenų riebių miegot. Kol miegi nevalgai, krenta svoris, nestresuoji, mažėja uždegimas, pasaka. Bet jeigu rimtai, tai taip, miego trūkumas didina kortizolį ir insulino kiekis. Vėlgi, jau kalbėjom, uždegimas, alkis, nenormalus reguliavimas visų
streso rodiklių ir taip toliau. Kai dirbau greitojoje, 3,5 metų naktim nemiegodavom, aš tiesai vaidydavom, nes niekada nežinai, kada tave iškvies, priaugo 20 kg. Tai va, kai pradėjau miegoti, tas dingo. Todėl žmogus, kuris miega, nevalgo ir lieknėja, tas, kuris nemiega, valgo ir sturėja. Ir visą laiką, kai kalbam apie miegą, tai reikia ne tik tai pačiam pagalvoti, kaip aš čia miegu ir išsimiegu, bet ir paklausti, kaip miega tas, kuris šalia miega. Nes jeigu per tave tas nemiega, tai greičiausiai ir tu neišsimiegi, nesvarbu, kad naktį nebuvai pabudęs. Knarkimas, ypač tas knarkimas, kai staiga yra nustoja kvėpuoti, ta vadinama miego apnėja. Taip, žmonės dažniausiai sako, aš galvojau, tu numirsi, ne, nes toks ir sulaikimas kvėpavimas. Jau yra parodymas, kad reikia eiti pas gydytoją ir ieškoti priežasčių, kas ir kaip vyksta ir kaip vaduotis. Ir pagaliau apie piliulės, taip, tai ko susitikom visi. Iš karto perspėjau. Jau buvau užsiminęs, kad jokių, tapsne, tai nėra indulgencija ir tai, kad jūs vartojat vaistus visiškai nereiškia, kad jūs galite gerti, valgyti, stresuoti ir nesirūpinti. Ne. Labai dažnai tabletės iš tikrųjų duoda tokio klaidingos saugumo jausmo, tai tikrai tai neleidimas paleisti vadeles, ne, ir visa tai veikia iš tikrųjų tik tai su gyvensenos keitimu. Vartoti dar vieną papildomą tabletę niekam geriau nebus. Ir tai, ką šiandien kalbėsiu, tai iš principo yra tik tai tie medikamentai, su kuriais visų pirma, jūs neprisidirbsit nieko, netgi jeigu jų prisirysite kibirais. Antras dalykas, jie yra visi nereceptiniai vaistai. Trečias dalykas, jie visi turi įrodymus. Apie tai, kas įrodymų neturi, bet platinama, toks yra dalykas. Apie tai, kam reikalingi receptai, arba apie tai, kur galite gauti, iš tikrųjų, ir perdozavimą, ir nepagidaujamus, aš nekalbėsiu, todėl galbūt kažkur kažkas dar kažką girdėjo, ne apie tai, kaip galima sumažinti, bet neminėsiu, nes svarbiausia nepakenkti. Taip? Skaidulos. Gerina motoriką. Taip, nes tai yra iš principo tai, kas dirgina tą žarną iš vidaus, baksnoja ir sako, davai virškink. Suveikia kaip kempinė, dalį visokio brūdo, ne, tai, ko mėgsta sakyti, išveda toksinus. Ne, nu, kažkiek taip, tikrai. Bet išveda ne dėl to, kad sugeria į save, bet dėl to, kad stimuliuodami motoriką ir stimuliuodami žarnyną, lygiai taip pat skatina ir tulžies varimą. Taip, tulžys pradeda tekėti greičiau, o būtent kepenys ir išsivalo per tulžį. Kepenys išstumia visą brūdą ten, o tą brūdą jau suriša skaidulos ir išneša. Tai yra puikus maistas mikroflorai. Mūsų gerosios bakterijos valgo toli gražu ne alų, taip, ir ne krahmolą, bet valgo skaidulas. Ir kuo daugiau jos gauna mitybos, to yra jų daugiau. Ir vėlgi mažėja uždegimas, gerėja imuninė būklė. Ir taip pat yra įrodymų, kad ir kepenų suriebėjimas mažėja. Ir lygiai taip pat leidžia kontroliuoti riebaliukus gaunamus maistu ir tą patį cholesterolio koncentraciją. Tiesa, nėra jokios naudos, jeigu ir taip jų daugiau gaunat su maistu ir papildomai gaudami, nu, nelabai ką laimėsite, bet jeigu gerėja savijauta, taip, tai tikrai nieko neprarasite. Jo labiau perdozuoti neįmanoma, o ar jūs jų pakankamai gaunat, tai kas čia žino. Ar tikrai jau valgo taip, kad vien tik tai žalias morkas su brokoliais. Cholinas, jau mano minėtas žodis, taip, tai yra jau seniai, iš tikrųjų, mano studijų laikais buvo įrodymo, kad vyrai, kurie valgo daug kiaušinių prie šnapso, nebegauna kepenų cirozės, negu tie, kurių žmonos kiaušinienė nemaitina. Todėl mylinčio žmonos buvo pagrindinis faktorius, kad vyrai negauna cirozės. Mažiau geria, o jeigu geria, tai užkanda kiaušinienė. Tai va, tai apsaugo nuo kepenų pažeidimo, netgi alkoholinio kepenų pažeidimo. Atstato ląstelių sieneles, aišku, su tą sąlyga, kad tai, ką jūs vartojate, ardo jas lėčiau, negu kad jos auga. Taip, jeigu labai stengiatės, kad ir kokį cholino kiekį bevartotumėt, vis tiek kepenės bus ardomas.
Ir dozuoti labai sviruoja nuo 200, 400, 600 iki 3 gramų yra saugų, manoma. Virš 3,5 nieks nieko nežino. Lietuvoje dažniausiai parduodame apie 100, maksimum 200 tabletai, tai atitinkamai pasižiūrėjau. Galima gauti iš kiaušinių, žuvų, pieno produktų, jautienos ir riešutų, bet vėlgi tokio kiekio pakankamo, jeigu kalbam apie kepenų apsaugą, geriau yra įsigyti papildomai išgerti, bet orientuojamas į gėlimą. Sidimarinas. Seniausiai žinomas priešnuodis, aktyvino kepenų ląstelių atsinaujinimą, dalyvauja gliukozės apykaitoje, stiprus antioksidantas, gaunamas iš margainio, aš ilgai galvoju, kur aš jį mačiau, tada prisimenu, vat, nulipausio siliuko fone auga tie patys, tai iš tikrųjų yra vienas iš valgymų visokiausių trajuojančių gyvūnų. Paprastas mūsų augalas ir dozuoti dažniausiai po 140-150 pakuojamas, vienas du palaikymui, o tuo metu, kai vartuojame, tai yra daug maž nuo kūčių iki 3 karalių, tai iki 8 tabliečių per parą. Galima vartoti ištisai pastovi. Omega 3. Nu, nežinau, ar reikia daug apie jį kalbėti, koks jis geras, koks jis fainas, taip. Kuo toliau, tuo labiau aiškėja, kad vienas iš pliusų yra tai, kad kuo daugiau omega 3, tuo mažiau omega 6. Dozuoti yra 2-3 gramai parai. Perdozuoti labai sunku, bet įmanoma. Bet sunku. Ir tol, kol mes gauname pakankamai daug tų omega 6, tai yra viso lietuviško augalinio aliejaus su lietuviškom kropom, ne, tai tikrai yra pakankamai saugu. Nes šaltinės, kaip matote, yra jūros žuvės, riešutai, alyvuogių aliejus, sėmenų aliejus ir avokadai. Nu ir kurkuminas. Skaudančią širdimą aš čia dėjau, nes įrodymų yra mažiausiai iš viso to, ką aš minėjau, bet noro naudoti yra kažkodėl daugiausiai, tos geras pardavimas dabar eina, tai tikrai jis, visi nurodo, gali padėti. Nu, tai reiškia, jeigu gali padėti, tai gali ir nepadėti, nes anie tai įrodyta, kad padeda. Gali padėti kepenims, nes liktai ir mažina uždegimą, gerina ląstelių augimą. Dozuoti tą, ką naudojam tyrimuose, tai buvo 0,5 gramas, tą, ką parduodo Lietuvoje, dažniausiai yra 0,5 gramo 100 mg, 50 arba 100 mg, tai yra 10 kartų mažesnis dozuotis. Bet dar kartą, jeigu mes visą šitą gėrį apibarstysim kurkumino, aplaistysim omega 3, tai nu, ir margainių apibarstysim, nu, tai tikrai mums nevelnio jie nepadės, jeigu mes patys nežengsim pirmą žingsnį. Kaip ir sakiau, visiškai grįžtamas yra procesas ir tokios nu, labai jau griežtos studijos, kur 2 savaitėm griežtai suima save į rankas, žmonės ir dieta ir papildai ir griežta kontrolė ir fizinis aktyvumas, dažniausiai kalba yra apie pasiruošimą kepenų transplantacijai donorų, taip, kaip paėmė iš tavęs gabalą kepenų ir sudina kitam, tai per 2 savaites tikrai galima pasiekti ženklių rezultatų, bet tai yra labai griežti pakeitimai, kiek jūs jų laikysitės. Taip, kaip ir sakiau, kaip su jojo efektu, ne? Mes greitai nukeliaujam, bet lygiai taip pat greitai grįžtam ir labai dažnai dar blogesnės būklės. Todėl geriau yra tų pakeitimų imtis ne tokių staigių, bet palengva. Taip pat. Tai ačiū, atiduodu dabar dėmesį Laurai, o tada grįžtu klausimams. Tai, Valerijau, aš dar norėjau paklausti vieno klausimo. Aš iš viso to, ką šiandien išgirdau, supratau vieną tokį labai svarbų dalyką, kad, na, kepenų jeigu savęs nemylėsim, tai nieko nebus taip. Taip. Reiškia, viskas priklauso nuo tos gyvensenos, ar ne? Koks tas mūsų gyvenimo būdas? Ne visai taip. Daug kas priklauso nuo gyvensenos ir tikrai mes jau esame, nu, ne viduramžiai, kur, nu, tavo genetika, tavo gyvensena ir tu nieko negali pakeisti. Yra būdai pakeisti, yra ir papildai, yra ir pagalbos medicininės, bet jeigu mes tikėsimės, kad kažkas už mus kažką padarys, tai yra gamintojas pagamins stebuklingą tabletę, daktaras išrašys, chirurgas uždės ten žiedą ant skrandžio ir tas išspręs visas mūsų problemas, ne, taip nėra. Dėkui, kad žiūrėjote iki pabaigos. Tai turbūt reiškia, kad paskaita jums buvo naudinga. Jeigu taip, būčiau dėkinga, jeigu paspaustumėte nykščio mygtuką apačioje, tai atsidėkosite lektoriui ir visai mūsų komandai.
Šio video prašyme jūsų dar laukia nuoroda, kur galite prisijungti prie žalioji dėžutė prenumeratorių bendruomenės, kur esame jums paruošę įrankius jūsų sveikesniai mitybai, judesiui ir emociniai sveikatai. Jeigu norite daugiau panašių video, kviečiu spausti mygtuką prenumeruoti apačioje, o jei dar turite šiek tiek laiko, jau dabar galite apsilankyti mano kanale, kur rasite 10 paruoštų video edukacijų sveikatingumo, psichologijos ir saviugdos temomis. Iki kito penktadienio!